Labas rytas, Aldapirskiai. Šiandien anksčiausias rytas šiam pasaulyje, dar neprašvito. Tai mes paliekam ESA Querą ir vykstam į kitą miestelį, į netikrą dykumą. Ir bus didelis kontrastas nuo Atlanto vandenyno iki visiško smėlio ir galimai molio namelių ten tokių. Tai varom įstoti ir susitiksim kitam epizode. Rytais tokia migla labai graži būna ir vakare labai fainiai. Tokia nedidelė stotis. Anksčiau atėjom, tai reikės palaukti va. Aišku, yra katinai. Labas rytas, katinukai. Tai ką, mūsų pusryčiai. Mes iš ryto nevalgėm, nes mums biškai dar buvo ankstoka, o paskui galvom, ką pasigaminti, įsidėti ir žodžiu, niekaip nesugalvom, nes jeigu pasidarysi kokių ryžių, įsivaizduokit, atvažiuos 12 valandą, jie bus šalti, privalgysi šaltų, skrandis sustos. Tai kažkaip pasirinkom tiesiog šiandien tokią sausainukui ir arbata, ir po porą bananų ir bus gerai. Tai kelionė labai neprailgo, buvom irgi sustoję trumpam ir, žodžiu, sustojom tokioj vietoj, kur žiūrim belekiek senų automobilių važiuoja, belekiek. Galvoju, nu gerai, reikia prie gatvės sustot pafilmuoti. Aš taip stoviu prie tos gatvės ir toks su tokiu trantalietu dviračiu, žinokit, su tokiu supuvusiu dviračiu važiuoja ir jis man taip, čia man, jis dar taip atsukęs, dar kartą man, aš visiškai pasimečiau, bet, žodžiu, uždominavo iš karto. O dabar atvarėm vėl, išlipom šiek tiek į tokią prabangesnę stotį ir čia keli šimtai metrų atėjom į tą pačią, kur prieš tai išvykom, tai mes esam vėl Marakeše. Ir atsimenat, pasakojau apie tą tualetą, kad buvo labai sunku ten pasisiot, man niekaip negalėjau. Tai vėl ta pati situacija, nueinu su kuprine, dabar jau nešiausi pinigų, bet žiūriu, nieks nerenka tų pinigų. Aš su ta kuprinėte niekaip negalėjau įtilpti į tualetą. Įsivaizduokit, toks mažas tulikas ir negalėjau įtilpti, bet kadangi jau antrą kartą, tai nebuvo taip jau kažkaip nemalonu, nedrasus įsioti, kai ta moteris čia taip tupėjo prie manęs. Nu kažkaip nebuvo. Ir šiaip čia įdomiai su tualetais yra. Tarkim, irgi atvažiuoji ir yra toks rinkliavos aukos kažkokia dėžutė ir nėra tokio dalyko, kad tu tenai turi duoti tų pinigų. Tu jeigu nori įdedi, jeigu nenori neįdedi. Čia kaip ir kokie karmos taškai, nežinau. Bet dažniausiai stovi prie tų rinkliavos dėžučių moteris ir tau dalina popierių. Tai va ir čia irgi atėjau, jinai taip sėdi man 3 lapelius popieriaus, taip atlenkė, padavė į ranką. Bet šiaip čia tai tvarkingi tualetai, viskas gerai. Tai va, dabar atsigeriam arbatėlę, suvalgom sausainių ir varom toliau. Toliau važiuosim 4 valandas. Žinokit, vis nenufilmuoju va šitų mašinų. Eikit savo, keiščiau mūsų mašiną į šitą. Kokios nesveikos, priekio nėra. Aš nesu tiek vienoje vietoje mačiusi tokių tų hipiškų mašinų, bet jos ne hipiškos, jos mažesnės negu tie mažiukai autobusiukai. Nu 3000, jos čia yra 100 metų senumo, bet labai labai fainas.
Atvykom į miestelį, kurio pavadinimo nežinau, bet užrašysiu. Ir... I am the taxi driver. Okay. Maybe you like the taxi. No, just here. Ir mums dabar reikia, žodžiu, važiavom apie 4,5 valandos, labai patiko, labai faina, bet aišku, jau jaučiasi nuovargis, nes jau visą dieną. Ir dabar ieškom tokio pigesnio taksi. Čia yra tų taksi, bet mums reikia nuvažiuoti į dar biškiuką kitą vietą. Irgi pridėsiu miesto pavadinimą, į kurį mes jau esam užsibuginę miegojimo vietą ir kur jau planuojam rytoj viską patirti. Tai va, tai dabar ieškosim tokio kaip, kur kelis žmonės turbūt veža. O jeigu nerasim, tai teks jau taksi turbūt imti, bet tikiuosi rasim. Sveiki, saldžiapirščiai. Žodžiu, diena 3000, biški tokie esam, nu tokie jau biški esam išsikrovę. Daug visko buvo. Buvom pasiplanavę, kad čia mums viskas eisis kaip per sviestą. Tai žinokit, nuo kelionės pradžios viskas einas kaip per sviestą, tik biški dabar ne per sviestą, bet nieko čia baisaus. Nes mes norėjom biškiuką kitaip atkeliauti, norėjom labai 3000 sutaupyti, bet gal per vėlai atvykom, nes mes atvykom 5:30 gal, žodžiu, vėlokai ir jau mūsų planas neišdegė, mes norėjom važiuoti su tokiu taksi, kur keletą žmonių prisijungia ir tada tu labai pigiai atvažiuoji į šitą vietą. Bet nebuvo tų žmonių, nebuvo tokių taksi, kas taip darytų, tai teko atvažiuoti su normaliu taksi, tai žodžiu, už 150 pinigų mes čia atvažiavom, tai mūsų biudžetas nenorėjo šito priimti, bet reikėjo. Tai dabar atvarėm, čia kaip malonu, mes čia belė kokia patirtis, čia tokie molio, žinokit, pastatai, jie taip nesveikai yra įsipaišę. 3000 ir atvarėm į tą namelį, nu vėliau parodysiu. Tai ten taip viskas unikalu, tokia belė kokia patirtis. O koks fainas tas priėmėjas registratūros, koks juokingas 3000, belė koks fainas, mažiukas, toks labai juokingas. Tai iškart pakėlė nuotaiką, nes biškai buvom pavargę, nes, nu, blema, ten su tais taksistais užkniso. Žinot, labai užkniso, kai sueina į vieną vietą, ten kokį, žinai, keletas tų taksistų, jie ten kažką ir užknisa. Nors čia taip... Nenoriu pasakyti, kad čia žmonės įkyrus, visiškai ne. Tiesiog žmonės čia kaip tik labai super. Įsivaizduokit, ten kur nors Azijoje negali normaliai praeiti, būna kiša tau siūlo, pirk tą, čia nieko panašaus nei turgui, niekur labai maloniai. Tai dabar ką, mes pagaliau gavom paragauti tadžiną. O tadžinas yra toksai, tadžinį, nu žodžiu, toks patiekalas, kur yra... Nu, dar negavom, bet mes dabar laukiam, kol pagamins. Žodžiu, tokiuose moliniuose induose. Jau mes namuose būdami, jau mums seilė varvėjo ir tikėjomės, kad gausim visiškai iš daržovių, be jokių ten mėsų. Ir žodžiu, pavyko susitarti, viskas čia normalus dalykas ir vien tik tai iš tų daržovių. Ir dabar mums už 30 minučių pagamins. Ir sakom, ar čia galima vandens nusipirkti? Ir tas klapčiukas, koks fainas. Sako, jo, sako, čia kainuoja 1 euras, bet jeigu nueisit į miestą, kainuos 50 centų. Taip, nuoširdžiai viskas, sako, kaip faina. Nu tai mes ir einam iki miestelio, nes mes turim dar pusę valandos, kol pagamins tadžiną ir gal dar rasim kokių vaisių nusipirkti. Žodžiu, nekantrauju parodyti vietą, kurioje esam ir apie vaizdus, kuriuos matėm. Aš paskui, žinokit, nebegalėjau filmuoti, nes tiesiog mes juos gėrėm. Dabar saulėlydis buvo, kai važiavom dar su taksi, tai nu tiesiog 3000, aš visą tai esu mačiusi tik tai filmuose ir nesitikėjau, kad taip gali realybėje atrodyti. Nu žodžiu, pasidalinsiu kitom dienom, viskas reportažas baigtas, nebent dar bus iš tadžinį. Dar žinia, neišjung. Va, aš norėjau mamai parodyti. Mama, žiūrėk, kaip gražiai žydi. Aš negaliu atsigrožėti. Kai ten visur važiavom, žiūri, žydi viskas, 3000. Prašom, operatorius, dar pafilmuok Saldapirskiam. Pas mus dar reikės laukti pavasario ilgai, kol viskas pražys. Tai va, dabar jau tikrai viskas. Saldapirskiai, žinokit, laukiam valandą laiko, dar daugiau. Ar esat, žinot tą momentą, kai tikrai nori valgyti ir tada būna viskas labai skanu. Tai, žodžiu, įpylė mums arbatos. Čia arbata turėtų būti su mėta, stipria mėta. Paragaukim.
Ta prasme, čia yra labai stipri mėta, labai skanu. Klausia, ar norim cukraus, ne, nenorim. Ir čia yra toksai dangtis turėtų užsidėti, bet jį nudengia dabar mums. Ir čia neįmanoma prisiliesti, čia yra labai, labai, labai karšta. Tai ką, ragaujam, čia turbūt gal į lėkštę reikėtų dėtis, bet aš galvoju, kad mes nesidėsim. Arba čia gal kažkam kitam atnešė, gal ne tam dalykui. Gerai, ragaujam. Su kuo čia yra? Cukinija. Labai karšta. Žodžiu, turime eiti atsinešti druskus, nes čia nėra druskus iš vis. Bet mes turėsim, kad nematytų, nes jie gali įsižeisti. Tarsi čia nėra, iš vis druskus nėra. Tarsi čia tiesiog nėra druskus. Čia yra ištroškinta, bet nėra druskus. Palaukit, dar kartą paragauju. Tiesiog troškintos daržovės nėra druskos. Man skanu, nes matau, kad sveika, bet reikia druskos. Turėsim slapta nueiti, aš einu slapta. Čia mūsų butas, va, čia mūsų butas. Aš einu į butą ir einu atsinešiu druskos. Čia žinokit, taip, reikia pilti, reikia mokėti, reikia labai gerai atitaikyti. Hopa. Super. Labai, labai linksmi šitai yra arbatinukai. Taip, dabar verdiktas. Suprantat, aš tiesiog reikėjo suvalgyti, nes labai alkani buvom. Labai sveika, labai skanu. Vienintelis minusas druskos nebuvo, nes atrodo, kad čia turbūt viskas tik įdėta prieskonių, viskas taip labai gražiai sutroškinta. Ir nustebino, kad buvo razinų įdėta ir kad buvo paprasti agurkai tiesiog supjaustyti ir jie patroškinti ir nesukritę, nesutižę, jie tokie, ką žinau, labai skanus. Tai užskaitau, mes grįžę, mes jau iš tikrųjų seniau planavom, kad pažiūrėsim, kaip čia atrodo, paskui grįžę bandysim savo pasigaminti ir turėti tokį dalyką ir kažkaip pristaikyti savo gyvenime ir taip troškintis. Tai va, tai mes jau einame miegoti, buto šiandien nerodau, bet čia yra viskas nepaprastai gražu, mes čia kaip ir pusiau po atvirų dangum, čia terasėlė va, labai gražiai, o čia atviras dangus, medžiai, atviras dangus čia iškart gatvė ir viduj galvojau, kad bus šalta, bet nėra šalta, yra šildytuvas, tai pajungiau ant 30 dabar, nors va, laukia, matot, gali taip sėdėti. Tai, ką žinau, labana, tai iki rytojaus ryto. Labas rytas, Saldapirskiai. Tai žiūrėkit, gavom maisto, sako, bus sriubos, bus visko, bet sriubos yra tik tiek ir ji nėra tinkama mum. Čia yra tadžinas ir pažiūrėkit, kokio dydžio porcija. 2 šaukštai maisto pusryčiam, jūs juokaujat. Nežinau, sako, čia pusryčiai, bet mes esam pratę biškiuko daugiau pavalgyti, tai esu 3000 nusivylusi maisto kiekiu tiksliau. Tai sriuba gera, tai? Nu, man Vaižgantui tinkama, sriuba man jinai netinkama, nes čia yra kruopos, o aš negaliu šitą kruopą valgyti. Tai, bet yra sulčių šviežiai spaustų, alyvuogių yra ir yra šitiek maisto. Tai Pepė šiandien yra labai liūdna ir labai pikta. Tikrai nenoriu šito didelio pasipiktinimo, kad labai prastai su maistu, bet žodžiu, noriu papasakoti, kaip jie valgo. Atnešė tokius 3 padažus, tai čia yra kažkokia uogienė kaip obuolių, gal žiauriai saldi, maždaug 3000 saldumo. Čia yra medus, o čia yra riešutų kremas, irgi 3000 saldumo, ta prasme, pusė cukraus, pusė šito riešutų kremo ir čia su šitom alyvuogėm, alyvuogės tokios saldžiai, truputį rūgščios, truputį aštrios. Tai toks įdomus iš tikrųjų skonis, toks įdomus derinys, mes tokių nevalgom. Ir va, kad nebūtų daug pasipiktinimo, pažiūrėkit, kokie faini indeliai maži, kokie mažiukai faini. Ši vieta vadinasi Ait Ben Hadu. Tai senovinis įtvirtintas molio miestelis pietų Maroke, netoli Atlaso kalnų. Jis stovi prie buvusio karavanų kelio, kuriuo prieš 100 metų buvo gabenama druska, auksas ir prieskoniai iš Sacharos į Marakešą. Pats Ksaras, taip vadinamas tokio tipo įtvirtintas kaimas, pradėtas statyti maždaug 11 amžiuje. Visi pastatai čia statyti iš žemės, molio ir šiaudų mišinio. Dėl to miestelis atrodo tarsi išaugęs iš pačios dykumos. Jo spalva beveik susilieja su aplinkiniais kalnais. Namai aukšti, su kampiniais bokštais ir dekoruotomis sienomis. Anksčiau čia gyveno šimtai žmonių, tačiau šiandien dauguma jų persikėlė į naujesnį kaimą kitapus upės. Senajame Ksare liko tik kelios šeimos.
1987 metais Ait Ben Hadu buvo įtrauktas į UNESCO pasaulio paveldo sąrašą. Tai vienas geriausiai išlikusių tradicinės Pietų Maroko architektūros pavyzdžių. Ši vieta taip pat labai pamėgta kino kūrėjų. Čia buvo filmuojami filmai Gladiatorius, Mumija, taip pat serialas Sostų karai. Vaikščiojant siaurais takeliais tarp molinių sienų, tikrai galima pajusti, kaip ši vieta šimtmečius buvo prekybos, kelionių ir skirtingų kultūrų susitikimo taškas. Labas rytas, Aldaperskiai. Saulė 3000, nenoriu baisiai raukytis, bet nieko neišeis, turėsit susitaikyti. Žodžiu, įlipom dabar į pirmą kalną. Yra labai wow, labai 3000. Pažiūrėkit, kaip įsilieja tie molio nameliai. Tie molio nameliai yra, žodžiu, moli, šiaudai ir dar kažkas ten turbūt dėta. Žiauriai fainiai atrodo. Ir žiūrėkit, čia palmės, o tenai kalnai apšalę. 3000. Tai vakar, kai važiavom, ant tiek buvo kažkoks toks nerealus vaizdas. Iš pačio Marakešo labai gražu, ten viskas labai prabangu, 3000. Ir tu matai tolumoj, čia palmės visur. Viskas vasara 3000, o ten toli viskas apledėja. Ir galvoju, negi čia viskas... Negi mes įvažiuosim į tos kalnus, tai jūs neįsivaizduojat, mes ne tik, kad įvažiavom, bet mes juos ir užkilom į pačią viršūnę, užgolė ausis ir žodžiu buvo, taip 3000. Ir paskui nusileidom, ir paskui čia, žodžiu, atsigavom į šitą miestelį, tai, čia yra wow, čia yra taip kažkaip wow ir viskas labai žavi ir viskas yra autentiška žiauriai. Ir jeigu nebūtų ten kažkur tolumoj reklamų kažkokių kelių arba ten keli betoniniai pastatai, tai čia visiškai autentika. Čia atrodo, prieš 1000 metų ar daugiau viskas. Tai čia yra šiek tiek vandens, kažkokia upė ir jie turi to vandens. Tai va, o jūs nežinot, kaip šiandien rytas prasidėjo. Mes vakar jau buvom suplanavę, kad atvažiuosim čia ir pavalgysim. Nes čia nebuvo galimybės išsinuomoti vietos, kur galėtumėm pasidaryti valgyti. O maistas, žinot, yra labai svarbu kelionė. Ir vakare sako, čia padarysim veganiškai, bus viskas 3000. Mes taip jau apsidžiaugėm, jau buvom tokie alkani, aš jau tokia laiminga. Ir atnešė tos tadžinus. Iš tikrųjų, žiauriai skanu, iš tikrųjų labai sveika, tik druskos trūko, nes jie kažkaip tos druskos čia nededa, tai gal čia taip yra įprasta. Ir užsidėjom tos druskos ir buvo labai skanu ir labai sveika ir labai gerai virškino vakare. Ir ryte mums priklausė viešbutį nemokami pusryčiai. Tai mes jau kažkaip nieko neužsakėm, bet jie žinojo, kad mums nedėti ten visokių mėsų, kiaušinių, pienų. Bet aš atsikėliau tokia alkana. Žinokit, Pepi būna tokia alkana ir nelaiminga, kai būna nelaiminga. Nelaiminga būna, nes būna alkana. Ateikit operatorius čia, aš jau noriu biškį prisėsti. Tai kažkaip atsikėliau, viso Vaižgantas sako, čia bus ir kava, ir arbata, ir maistas, žinok, ir sriubos padarė, visko. Aš tokia, jau man pilvas gurgia, aš jau tokia visa nueinu, atsisėdu.
sriuba, tas indelis ten toks. Ir, na, aš turiu tokią alergiją ten, žodžiu, ir aš negaliu tos sriubos valgyti. Nu, gerai, Vaižgantui ten tie 3 šaukštai sriubos. Galvoju, nu, dzin, tai ta džinas. Pasiėmė su šaukštu tą džiną, tas bliūdas didžiausias, o ten pusę pomidoro ištroškinta, su pusę gal svagūno, 2. Eina šit, galvoju, čia visas maistas mūsų visai dienai iki vakaro. Iškart norėjau apsiverkti, iškart pyktis, žinokit, labai, žodžiu, nu 3000. Gerai, galvoju, nesidėsiu aš ant tos neigiamos emocijos, bet niekaip nepavyko susikontroliuoti, žinot, kaip jis kelkanas esi, tai toks nebūna labai teigiamas. Nu ir paskui galvoju, dzin, susitaikom su šituo dalyku, bus viskas gerai, paskui nusipirksim kažką, daugiau bananų ar kažko privalgysim. Ir tada, kai uždedi tokią neigiamą emociją kažkur, pyst, mūsų vizitą atšaukė, ne vizitą, o šitą rezervaciją hipių automobilio. Jūs nežinot, apie ką aš, bet dabar papasakosiu. Mes po šitos, po Maroko varom kitur, bet paskui po to kitur varom į Fuerteventurę. Ir mes ten planavom visą salą apvažiuoti hipiškų automobiliu, kuris yra toks 3000, pridėsiu, gal rasi nuotrauką, kokį turėjom išsinuomoti. Sako, sprogo variklis, turit atšaukti rezervaciją, jūs įsivaizduojat? Atšaukti tai reiškia pakeisti biudžetą. Ir kitas dalykas, tas vaikinas, kuris nori atšaukti, labai taip kažkaip, sako, atšauk ir viskas. Ir mes pasiskaitėm taisyklės, atšauksi, tai reiškia tavo kaltė, kad tu nebenori tos rezervacijos ir neaišku, kaip yra su pinigų gražinimu, o mes 5 dienom išsinuomavom tą kemperiuką tokį labai jokingą, ten turėjom viską darytis, ten turėjom mes valgyti, darytis, miegoti, romantiškai leisti saulėlydžius, apvažiuoti visą salą. Nu ir žodžiu, dabar viskas keičiasi ir toks biški grūzas yra. Ir dabar bandom atsigrąžinti pinigus ir bandom keisti planą, kaip mes tą galėtumėm salą apvažiuoti, gal tada tiesiog automobilį išsinuomoti, bet tai žinot, išsinuomosi automobilį, ką daryti su maistu. Mums yra su maistu visada bėda, kad mes norim gerai valgyti, kokybiškai valgyti, o jeigu tau kažkas kitas gamina, tai tada neaišku, kaip ten yra pagaminta ir per mėnesį nusistekensi, būsi Saldapirskis 3000. Tai va. Tai tiek to nervo viso. Čia, žinokit, vyrai yra labai įdomus tokie, jie yra, nesupras, pavyzdžiui, jeigu yra vyras, tarkim, kokį 60-70 metų, bet jo figūra ir kūnas yra 16 metų, neatskirsi vyro, ar 16 ar 70, jie visi yra be pilvo, labai gražus, labai liekni, labai dailūs ir jaunatviški, tiesiog labai jaunatviški. Ir, žinot, kai varėm į Indiją, aš Indijoje tikėjausi, kad žmonės bus ne Saldapirskiai, kad jie bus labai sudžiūvę, tenai tokie suvargę. Ir ten gavosi taip, kad žmonės buvo didelė dalis Saldapirskių, vyrai su tokiais pilvais išvirtusiais, ne ten, kad labai stambus, bet tokie pilvai, moteris labai daug Saldapirskių su tom savo pižamom, bet labai daug Saldapirskių. O čia žmonės tiesiog kaip nulieti, kaip iš atviruko. Vienas kitas gal kokį mažą pilvuką turi, bet labai jie kažkaip tokį gerą tą maitinimąsi sugalvoja yra matyti ir jiem tinka ta mityba, kurią, aišku, jeigu valgo 2 šaukštus, tai kur čia būsi, tas Saldapirskis, aišku, kad nebūsi. Tai va, tai va, čia vyrai būna su ūsais, labai daug turi vyrai ūsų. Ir Vaižgantas eina ir Vaižgantui visi, jie sako, sveikina jo ūsus, ne visi, bet žodžiu, jam respektina labai, nes tokių didelių gal nematė tokių šustrų. Gerai, įsipličiau, bet dabar barom dar. Galvojam, čia matot, tas miestas nėra labai didelis, tai mes čia šiandien visą dieną taip pragastroliuosim. Ir kur tik įeini į kokią gatvelę, ta gatvelė labai unikali ir įdomi. Viskas, varom valgytis. Čia visokie tokie filmai buvo filmuoti. Tai labai įdomu. Pasižiūrės.
Žinot, ko gyvenime nerekomenduoju niekam, tai pats blogiausias dalykas, ką jūs galite nusipirkti kelionėse, tai gidą. Nes jeigu jūs nusiperkat gidą per 3000 karštį, jūs turit prie kiekvieno šuduko sustoti ir tokiai grupeliai klausytis, ką ten spanksta, o viską galite tiesiog pasižiūrėti internete, ką rašo ir praeit pažiūrėti, kada nori. O čia, žinokit, tokios būriai susidaro, nieko ten nėra. Tiesiog rodo į kokį nors suvenyrą ir pasakoja. Ir ten 3000 laiko reikia stovėti, o karštis, jūs nežinot, aš galvojau, kad karštis čia nebus didelis, tai prisirengiau, dabar žiūrėkit, visą koloniją praeis. Prisirengiau belekiek drabužių, kažkaip pasižiūrėjau, kad gal tai 14 šilumos, o pasirodo 3000 ir toks karštis. Tai viską išsirengiau, bet įsivaizduokit juodai apsirengus, wow. Tai va, visas Saldapirskių būrelis eina, o tokių Saldapirskių būrelių yra 3000. O mes su Vaižgantu einam, kur norim, ten pažiūrim, nereikia sukinėti į kiekvieną ir svaigti tenai. Negaliu atsigrožėti iš tikrųjų vaizdais, pažiūrėkit. Wow. Mes pirmais buvom va tam kalne, kur tas Saldapirskis, vienas dabar. O paskui vakare varysim biškį kitą vietą, jaučiu saulėlydį pažiūrėti. Šiaip šiandien atsikėlėm su saulė. Bet neišlindom į miestelį. Tai ką, brangus Saldapirskiai, užeikime į mūsų gyvenamą vietą, kuri yra labai įdomi, 3000. Čia yra tokia patirtis, žinokit, kurios nesam patyrę. Ir jūs garantuotai nesat patyrę. Jaučiu, gal kas nors ir esate iš žiūrovų, bet ne visi. Tai čia yra, taip atrodo, vieta, kurioje galima ilsėtis, bet čia mes neinam, čia dabar tik tai pafilmuosim jums. Laukia yra karštis 3000, žinokit. Iš šito prisirengiam bili kaip, bet karštis yra 3000. Jutuminė jaučiu 30-35. Tai, nieko nepadarysi, nežinai kaip kas yra. Toliau čia vyksta vazonų dažymas, daug yra kilimų, viskas yra iš molio padaryta. Taip, čia vieta, kur mes vakar valgėm, o čia yra mūsų butas. Štai, užeikite. Prašom. Dabar žiūrėkit, kaip čia viskas yra nesveika. Pradedant nuo tokių paveikslų, kurių niekur kitur nesu mačiusi. Mediniai, stori tokie ir tokie kažkokie vodų. Bet, gal kažko blogo nesimbolizuoja. Viskas yra molis, šiaudai ir visokie bambukai, tokios durelės. Vaižgantas čia netilpo, jis čia taip dar kažkaip. Tualetas, žiūrėkit, 3000. Atvariau čia taip, veidrodis dar, prašau, nufilmuokit. Atvariau čia, galvoju, eik tu savo, kokia nesąmonė, čia kiliminė danga, kilimas padėtas, kur dušas yra, bet dabar, žinokit, čia 3000 užskaitau, nes čia kažkokia speciali danga, kuri nėra toks kilimas, kuri iš kažko, iš plastiko ar ko pagaminta, tai visiškai neslysta, labai faina. Toliau, čia, pažiūrėkit, belekas. Ir čia yra labai šalta viduj, tai mes naudojam 30 temperatūrą įsijungę šilumą ir nesugalvojom, kad reikia tiesiog langus atsidaryti ir bus šilta. Tai va, atsidarėm langus, kelios minutės ir čia šilta jau, nes laukia karštis 3000, o pastatas pastatytas taip, kad čia vėsu yra, tai labai gerai apgalvota lova. Ten, kur buvom, anuose viešbučiuose, lova tokia buvo panašiai į sieną, va tokį. Panašiai kaip Tailandė, toks akmeninė tiesiog. O čia yra toksai minkštas čiužinukas, viskas yra gerai, viskas yra švaru, tik yra vienas minusas, žiauriai per stipriai kvepia, labai stipriai čia kažkuo prikvepinta. Tai paveikslai, naktinės lemputės, viskas labai jauku. Ką aš dar norėjau, veidrodį norėjau parodyti. Čia, tarp kitko, buvom atvarę ir ant lovos buvo, žinot, būna gulbės.
būna, neatsimenu, kas dar yra, buvo medūzos, kažkas, o čia buvo tokios kriauklės, žodžiu, išlankstytos iš rankšluosčių. Tai va, veidrodis, tai toks mūsų butas, esam tokioj patirti, operatoriau, gulk, atsigulkit, gulkit, žiūrėkit, matot, kokios lubos yra. Čia tai va, guli ir būna taip 3000. Tai reikėtų kažkur šitą idėją kažkokiu būdu pasidaryti mūsų geko namelyje miške, gal šią arba kitą vasarą kažkaip taip gražiai, gal kokius, nežinau, tas saulėgrąžas užsiauginti, kelis metus auginti ir tada jas kapoti ir taip pasidaryti lubas, bet čia yra wow, čia yra wow. Tai va, ir dabar mes laukiam, varysim užsakyti maisto, žadam pavalgyti ir tada vėl varyti išmėrinėti, nes čia, žinokit, čia yra wow, čia yra visur. Taip, wow, čia viskas yra filmas. Va, matot tenai, kur tas kalnas viršui, tai mes ten ryte išmirinėjom šitam kalne, paskui kitam kalne, tai jau prisišmirinėjom, tai reikėjo biškiuką atsigauti. Tai va, tai dabar pavalgysim, varysim šmirinėsim, tai reiškia, sėdėsim ir lauksim saulėlydžio ir tiesiog visų dalykų grožėsimės, nes mes vakar per saulėlydį čia atvažiavom ir buvo 3000. O paskui ryte kylam iš ryto ir mes turim susiveikti taksi ir su tuo taksi važiuoti biški mums nuo tikslo, biški ne į tikslą, ne į Marakešą, o biški atgal vėl nuo tikslo, nes iš čia nevažiuoja autobusai į Marakešą. Ir tada mes turim 1 valandai autobusą vėl per tos kalnus, tai važiuosim vėl 4 arba 5 valandas. Ir tada būsim Marakešę ir tada, tada viską jūs pamatysit tada. Soldapirskiai. Jūs nežinot, o ko jūs nežinot, kad mes atėjom saulę palydėti, tai sugalvom, kad buvom iki ten galo nuėję per miestelį ir supratom, kad ten nelabai kur ten nueisi, nelabai kokį kitą kalną taip mandrai rasi, tai sugalvom ateiti į šitą turistinį. Tai atvarėm į šitą turistinį, tai dar sugalvojo saulę palydėti dar 2 porelės, tai dabar esam 3 porelės. Ir visiškai viskas nurimo, nebeliko tų turgų kažkaip čia ir žmonių ir taip labai ramiai. Ir dabar ką aš noriu jums papasakoti? Aš noriu jums papasakoti, ar čia vertėtų atvažiuoti ir ar čia mums labai patiko. Buvo visokių nesklandumų. Taip, buvo jų visokių nesklandumų. Ir čia taip, visokių nesklandumų, gal čiut, nedaug buvo. Tai, bet iš esmės čia yra nepatirta patirtis. Žinot, kai jau šiek tiek esi čiut pasaulio, labai nedaug pamatęs, tu jau galvoji, kad jau tave vis mažiau kažkas gali nustebinti ir kažkas tokio būti wow, nes tai jau vis tiek jau tą matei, bet čia taip, čia yra wow. Nes tikrai tokius dalykus net nelabai gal per filmus esu mačiusi, kad šitaip, pažiūrėkit. Kad šitaip būtų tie molio nameliai visiškai įsilieja į aplinką ir realiai, tai kas čia molis, vanduo, šiaudai, akmenys, gal dar kažkokia sudėdamoji dalis, bet iš esmės tai kaip gražu. Ir kai skruzdės arba vabalai kuria gamtoj visokius namus, yra 3000 ir jie neįsiskiria iš aplinkos ir čia žmonės pastatė namus taip pat neįsiskirdami iš aplinkos ir čia tas mane labiausiai žavi. Ir ar verta tokią patirtį patirti tą vieną naktį tose viešbučiuose pamiegoti, labai verta. Iš tikrųjų labai rekomenduočiau atvaryti. Sunkus čia atvažiavimas, bet jis yra vertas, nes tas nuovargis atsiperka, nes vėliau tavo prisiminimuose lieka bele kokie vaizdai ir bele kokie atsiminimai. Aš jau beveik galiu įsivaizduoti, kaip po 10 metų sakysiu, Vaižgantai, ar atsimeni, kaip ten važiavom, ten tas, ar atsimeni, ir panašiai. Saulė, greičiau jau prašyksim, saulė, bešnekėdami. Kelios sekundės ir nusileis už kalno ir tada vakar, kai buvom čia, taip kažkaip buvo šilta, karšta, šilta, saulė nusileido, dar jums ten reportažą įrašiau ir tada jau staigiai taip šalta pasidarė per kelias sekundės, tada jau užsidėjau megztinį ir ėjom valgyti ir buvo vėsoka, viskas Vaižgantai, viskas Vaižgantai. Saulė nusileido, matėt, jūs nematėt, žiūrėkit, matėt, prapliurpėm su jumis saulė. Tai va, labanakt.
Labas rytas, Saldapirskiai. Ką, mūsų pusryčiai paskutiniai šitam miestelyje ir žiūrim tą džiną, kiek gausi maisto dviems. Nu, žiūrėkit, pažiūrėkit. Čia yra 2 žmonių porcija. Čia vienas žmogus, čia kitas. Pepė nelaiminga, bet, nu, skanu, bus skanu. Šiaip čia šitas maistas yra tikrai labai skanus, bet, nu, tik tai, kad jo va, žiūrėkit, kiek mažai. Žiūrėk, Vaižgantai, tu kai ko nežinai, bet noriu aš tau pasakyti. Yra toks reikalas dėl šeimos gerbūvio. Tai, žodžiu, čia yra žmogus, kuris ateitų pas mus į kontribį, taptų Saldapirskiui 3000, jeigu tu nusidažytų mūsus su tuo vaisiu, kurį mes valgėm. Ir tiesiog būtum su rožiniais ūsais. Įmanoma? Ne. Kodėl neįmanoma? Tai prasme, tai tu turi pasiaukoti biškį dėl šeimos. Nepažįstam. Vagavom kavos. Normaliai kavos yra pusę puodelių. Merci. Datulės, tai žinokit, 3000, čia labai daug kur pardavinėja tas datulės. Jūs tokios skanius, gyvenime nesu tokių skanių valgiusi. Ir pažiūrėkit, koks sandukas fainas Saldapirskiškas. 3000. Ir dar šitas yra čia yra tokių mano stiliaus. Būna nutaškyti tokie. Arba ten sudėtos daug glazūrų ir labai apvirusios, kaip gražiai atrodo. Labai gražus indeliai. Tai va, dėl Vaižganto aš pasistengsiu, aš manau, kad įmanoma tai padaryti ir įmanoma tos rūžavos ūsus padaryti ir palenkti juos į savo pusę. Įmanoma. Tu pasakyk, įmanoma. Yra sąlygų, kurias galėčiau išpildyti. Neširank. Turiu aukotis dėl šeimos. Pažiūrėsim, koks siūlymas. Siūlymas yra tapti Saldapirskis 3000 rėmėjų. Ne, bet tai tavo siūlymas. Tai mes šeima esam. Taip. Viskas turim atsisveikinti su šitu mielu mūsų butu. Man labai patiko, kad čia buvo tokie padaryti, susidėti daiktam, beveik niekur, žinot, įsinamuoja ir nebūna. O čia labai fainai viskam susidėti, visokios kabyklos. Viskas labai gražiai atrodė. Dabar reikia su šitų dalykų, su šitą įdomia patirtimą atsisveikinti. Tai turim varyti, jau ieškoti taksi, bet prieš tai mes dar turim tokį dalyką. Mes turim draugą, menininką, Tautvydą. Ir čia yra lipdukas, Zakarinės troba. Ta Zakarinės troba yra mūsų kaime, kur mes gyvenam su Vaižgantu. Ir jis šitą trobą yra netgi mūsų prezidentui padovanojęs šitą nuotrauką. Ir žinot, kur dabar šita troba? Mes vakar niekaip neradom vietos, kur galėtume užklijuoti šį lipduką. Ar jūs galite įsivaizduoti, kaip ikoniškai atrodys būtent tokia architektūra mūsų lietuviška prie šitų molio visų namų? Čia jie nėra matę medinių namų. Tai žiauriai geras bus. Ir dabar dar prieš išvažiuodami užkliuosim šitą lipduką ir įpareigosim Tautvydą vieną dieną aplankyti šitą vietą, kad ir kaip sunku čia atsigauti, bet vis tiek turėsi čia ateiti. Tai linkėjimai tau. Varom. Pamiršau pasakyti, šitas mūsų kambarys 2 naktys kainavo 68 eurai.
maistas tas mažai ryte buvo įskaičiuotas ir teko dar susimokėti už vakare, kur tą pirmą vakarą atvažiavom, ten tos tadžinus. Net tai buvo labai skanu. Tai už to susimokėjom 100. 100 jų pinigų, ne? Ne, 100. Nu tai apie 10 eurų. Tai va. Aš norėjau, vakar kažkaip neužklijavom, vis neutaikėm galimybės, labai daug tų žmonių. Paskui vakare jau buvo per tamsu ir dabar prieš taksi kažkaip aš sakau, tai neinam čia taip visur kažkur važinėtas. Ne, sako, turi būtinai į šitą Ksar kompleksą, turim nueit per tiltą, turim iki kalno nueit ir užklijuot geroj vietoj tą lipduką. Tai dabar taip ir darom. Per jį. Taip. Ja, būtinai reikia viską teisingai padaryti. Žodžiu, ant tų visokių dalykų labai greit nusilups. Bet čia jau yra mistež priklijuota. Tai mes užklijuojam, kad laikytųsi. O gal išlaikys 3000 metų, iki kol Tautvydas čia atvažiuos. Bet kaip ikoniškai atrodo, kokia gera šita nuotrauka. Šitoje aplinkoje čia perliukas. Varom. Turėsi nusidažyti ūsus. Tu turėsi nusidažyti ūsus. Pažiūrėsim. Bet yra galimybė, juk yra tokia galimybė, kad tu sutiksi. Ne. Žinokit, įmanoma. Aš manau, kad įmanoma. Yra buvo visokių dalykų. Pavyzdžiui, yra buvo prieš kokį 10 metų įkalbėjau nusidažyti barzdą žydrai. Gal surasiu nuotrauką. Tai jeigu barzdą žydrai galėjo nusidažyti, tai ko negali ūsą nusidažyti? Tai ką žinai, ar tas vaisius gerai nudažys? Jaučiu bus tokie burokėlio spalvos. Aš žinau, kad jeigu nori kažką gauti, pasiekti, tai reikia pradėti manifestuoti, jau įsivaizduoti, kaip visą tai yra įvykę. Tai aš jau pradedu įsivaizduoti, kaip tavo bus rožiniai ūsai. Labai gražiai atrodys rožiniai ūsai. Čia mes per šitus, dabar važiuosim apie 23 ar kiek čia tų kilometrų plus minus. Ir žinokit, kaip jie skuodžia 3000, kai geras kelias ir kai nėra mašinų. Tai wow, bet tai tokia gera patirtis. Atvažiuoti su taksi iš šito miestelio, mes iš Marakešo atvažiavom į Urdigatę, parašysiu čia miestelį, ir mums reikėjo nusigauti į Air bin Hadu, parašysiu čia. Tai iš čia su taksi kainavo 150 jų pinigų, o grįžti iš Air bin Hadu į šitą miestelį kainavo 100 jų pinigų, tai ten pigiau. Ir dabar mums reikia laukti 2,5 valandos, nes mūsų autobusas yra tik tai 1 valandą dienos, bet mes biškį trydomės anksčiau, nes galvom, kaip čia parvažiuosim, ar bus tas taksi, nes iš ryto čia nėra tokio didelio veiksmo. Ir atsimenat, kai čia atvarėm, mes norėjom labai pigiai ten nukeliauti, ne su taksi, bet čia turėjo būti tokie autobusiukai, mersai, su kuriais galima pigiai važiuoti, bet jų nebuvo. Mes visur išieškojom jų ir nebuvo. Todėl, kad jau buvom per vėlai, dabar atvarėm, tai va pilna jų pristatyta tų autobusiukų ir turbūt būtume galėję važiuoti, bet taip nesigavo. Bet iš esmės viskas pavyko, tai dabar lauksim 2 valandas. Žodžiu, buvom, Vaižgantas prisižiūrėjo, kad čia parkas yra už 1,5 kilometro. Tai galvom, nemažai laiko, kaip tik nueisim, pabūsim biškiuką, pareisim ir jau bus autobusas. Nes iki autobuso čia būtina 0,5 valandos anksčiau, nes neteisi ant laiko 0,5 valandos, tai gali ir šiksi paskui už durų. Tai einam ir labai čia toksai visiškai neturistinis miestelis, nes ten gal kažkur tai gal ir yra turistų, bet čia šitose gatvėse nieko panašaus, visiškai vyksta kaimo gyvenimas, tokie pažiūrėk tenai. Visiškai. Ir kokie namai įdomus. Visiškai kitaip negu pas mus. Nematyta, negirdėta. Kur dabar? Čia? Tai pažiūrėsim, koks šitas parkas. Čia į kalną užpumpavom. Tai... Wow.
kad paukščių yra. Girdit? Tikiuosi girdit, neužslopina. Tai įdomi čia taip, džiaugiuosi, kad atėjom gerai, kad Vaižgantas biškiuką pavadovavo, kad reikia nebūti saldapirskiais. Ir nusipirkom tokių, žiūrėkit, datulių. Šiaip čia, kur ryte ragavom, buvo tokios 3000 skonis, tai galvojam, reikėtų ir čia nusipirkti, patiem paragauti. Šiaip paragaukim, aš labai noriu paragauti. Ir čia žmonės taip labai gražiai jas dėlioja po vieną, mačiau, jaučiu visą dieną dėlioja. Ir ryte mes valgėm, buvo labai labai minkštos. Kažin kaip čia bus. Šitas tokios kietesnis. Ir to aš nesu, žinokit, ryte kaip valgiau, man atrodo, kad ten visiškai karamelę valgai. Grinai toks karamelinis skonis. Ne, čia ne tas pats, čia tokios jau padžiūvusios. Tai 1 kilas, 3 eurai buvo kaina. Tai va. Dar biškį pavaikščiosim čia, realiai pabūsim 5 minutės ir eisim atgal. Tai turi kažką daryti, turi pasiaukoti dėl šeimos ir turi tos ūsus nusidažyti. Ar, pasakyk, ar yra koks nors būdas, kad nusidažytum? Ar yra tokia galimybė? Negirdžiu jokių siūlymų, tai tikriausiai. Padarysiu valgyti, padarysiu tą džiną šiandien. Šiandien tą džiną padarysiu. O kas darys iš tikrųjų? Aš. Aš darysiu iš tikrųjų, tikrai ne jis darys. Aš darysiu. Aš pasistengsiu, priversiu, aš manau, kad man pavyks. Aš beveik esu įsitikinusi, kad nėra taip ir sudėtinga. Čia labai faina tie paukštukai, kaip džiaugiuosi, kad čia atėjom, nes tenai, toj dykumoj, tai ten nebuvo paukščių. Nei garsų, nei gyvūnijos, ten jokios biški šunų buvo. Ir šiandien ryte tik tai tokie cip keli paukštukai, nes ten nėra nei ką valgyti, nei ką gerti tiem paukščiam. O čia tai jie gyvena tose. Labai malonus garsas. Kaip ilgai dar laukti mums pavasario. Kur tie paukščiai, mes nežinau. Į vidų yra mažiukai tokie, kartais išlenda jie. Mes pamastėm, kad dabar su autobusu, kai grįšim, kad mums nereikėtų kažkur labai ten gastroliuoti, ieškotis maisto, nes ten, kur dabar išsinuomavom butą Marakeše, turėtumėm galimybę turėti pasigaminti tą džiną pagal save. Ir čia buvo tokie vietiniai turgus. Ir tiesiog sugalvojom, kažkaip prisidėti ant visko ir nusipirkt. Vaižgantas turi maišelį, tai čia bus mūsų tą džinas su cukinija, citrina, bulvė, moliūgas, žodžiu. Ir ten tie tokie žali, kur labai skanūs. Ir sumokėjom, žinot, kiek pinigų? 17 tų jų pinigų. Tai labai nedaug. Tai va. Tai grįžtam iš karto, susirandam butą ir iš karto džinus darom. 3000. Truputį teko papanikuoti, nedaug, bet truputį. Pusę valandos prieš jų kažkaip tas autobusas būna ir čia visi pradeda pakuotis. Ir mes taip laukiam ir žiūrim, čia niekas nevyksta. Tada kažkaip žiūrim į programėlę, kad mums reikėtų 3 minutės kažkur kitur paeiti, bet pagrindinė stotis čia. Ir Vaižgantas ir stoty klausė, ir pas vieną ten klapčiuką, ir pas kitą klausė. Sako, jo, čia laukit. Mums 1 valandą jau turėjo autobusas išvažiuoti, 1 valandą dar nėra autobuso. Ir paskui buvo toksai klapčiukas gidas, kur, žodžiu, mes čia kalbėjom su juo šiek tiek. Ir tas gidas jau po 1 valandos sako, ateikit. Nors daug kartų visi patvirtino, kad laukti reikia būtent ten, kur mes laukiam. Ir tada, žodžiu, kažkaip čia šitas autobusas truputį vėlavo, dabar jau pusę, gal 2 yra kažkur maždaug, 25 po 1. Tada tas klapčiukas nuvedė pas kitą klapčiuką ir sako, einam. Ir mes ir ėjom ten kelias minutės iki kitos tokios stoties, kuri tokia pasislėpusi, nežinau, čia matysit, nematysit, bet žodžiu, ji tokia mažytė, tokia pasislėpusi. Ir čia mūsų autobusas yra Almo ar kažkaip. Tai biškį stresavom, galvom, kas čia bus, nes įsivaizduokit, arba pasiliksim ten autobuso, neaišku, kur nueisim, neaišku, kur čia mus veda, bet nuvedė gerai ir dabar jau sėdėm autobusui ir dabar yra ramu ir gavom vietą kartu. Tai va. Dabar 4 valandas turbūt važiuosim.
Tai kas, Aldatvirskiai, trečią kartą per šią kelionę atvykom į Marakešą ir dabar, ir dar neapžiūrėjom. Dar nebuvo galimybės apžiūrėti, nes vis kažkur kažką kito darėm. Ir planas labiau apžiūrėti Marakešą yra rytoj. Ir dabar ką mes darom, mes einam tiesiog susirasti taksi, nuvažiuoti iki mūsų kito buto ir tiesiog eiti miegoti, tiesiog pailsėti. O su jumis norėčiau atsisveikinti ir iki kitų vlogų. Aš labai tikiuosi, kad Vaižgantas turės rožinius arba bent jau bordinius ūsus. Aš jau tikrai labai tikiuosi, aš tikrai kalbėsiu jį, aš manau, kad man pavyks. Viso gero, iki.